sakysim, iki pradžia buvo ir šiaip galbūt matas buvo gan sunkokas, bet jau buvo. Na, nesakyčiau, kad gal pradžia labai sunki buvo, bet pavyko vaikyti savo padavimą ir nubreikavau jį prie 4 baros ar 5-5 ir servavau, kad 7-5 užbaigti mačą, bet neišnaudojau savo galimybių laušiau tą gėjimą. Bet tai breikas nusivydo, nes tai breikas, žinot, 50-50 visada būna. Taigi, bet po to, man atrodo, nenubreikavau jis nekartama. Ai, antram sėdė dar nubreikavau, bet kažkaip tai pavyko susikoncentruoti, atsibreikuoti iš karto atgal. Kas galėjo galbūt daug geriau, tai dešininis mano ir padavimas pirmas, nes pirmo padavimo tai gal 7% išnirinkos. Tai va, bet, žinot, kaip sakoma, visada puikiai neoši ir reikia kartais kokių žaidimų įgyvėmės. A pas varžovas kažko nustebino? Savo padavimu, žinoma, nes servautai žiauriai galingai šiandien ir tikrai gerai žaidės pas labai. Viską aikštį, viską puolė ir daug tikrai pataikė, tai tikrai gerai žaidė šiandien. Tikėjais tokios sunkios kovos? Kaip sakai? Tikėjais tokios sunkios kovos? Visada sunkios kovos tikėjasi tikrai. Ir kartais lengviau pavyksta, kartais sunkiau, bet šiandien nebuvo labai lengvai irgi, galiu pasakyti tik tai. Keletas taškų nužėjome irgi. Visą mašą galėjau greitai viskas labai išsisukti ketvirtam setė, bet pasisukimus pusę. Ar jautėsi palaikymas? Jo, žinoma. Žiauriai tikrai smagiai, tikrai. Bet kartais gal nereikia tik tai šūkuoti to pirmų padavimų, nes tai yra tikrai negražu. Jo, bet šiaip tai tikrai labai faina, kad jau atvyko ir surado klaidų visi ir tikrai smagiai. Atrodo, šiek tiek pasimetęs iš tikrųjų tik jautėsi, ar taip tik? Ne, gal nepasimetęs, bet prie dangos gal dar nepilnai praėtęs. Kartais tikrai vienuoliai tai vienaip, tai kitaip šoka, tai išsiderinsim ir kiek mes sekmanį gal geriau bus. O labai didelis tas skirtumas nuo žuvės atveju? Jo, žinoma, labai didelis tikrai. Kitoks visai žaidimas, kita danga, tokie šokimai greičiai, viskas kitaip. Iš vis yra ta danga, aš kaip suprantu, ar tokia? Tokia yra tave. Tik tai Kaune aš dar tokią matęs. Senai čia 2-4 per dėlis atveju. Turėjote priekaištų teisėjams, ar tai buvo tiesiog emocijos, ar iš tiesų ten buvo kažkokie? Na, tikrai iš tiesų, manau, keletą pauzų padalį ir gana tokiais svarbiais momentais. Tai kurie blogesni, ar šitie, kurie dabar teisėjo, ar kurie pasaulio futbolo čempionate? Nežinau, pasaulio futbolo čempionate mane labai rūpi, bet šiandien tai rūpėjo daugiau, tai gal pasakysit, prieš jau kurie geriau, visi būtų daroma. O kad man prie 6-5 kas to ten nutiko, kad taip iš ten 0-40 greitas rado? Priėmė keletą labai gerų, vieną klaidą aš padariau, tai iš karto 0-40, tuomet teisės buvo ir dvigubą, man atrodo, pagalėjus. Dvigubą, galim dvigubą, sveikti. Ar gavosi gerą treniruotį prieš mačą su Nailandu? Gavosi, žinau, gerą treniruotį, kad visi atai ir čia negaliu pavadinti treniruotį, nes tengiais visų 100%. Ar jis pasirengė žaisti beto? Šiandien nusprendė. Priklausome, turbūt ir nuo šiandienos mačą ir kaulynės jausis. Ir taip ir taip gali būti. Turime dar laiką iki rytojus. Ok. Ačiū. Ačiū. Ačiū.